Renginys yra darbuotojų saugos ir aplinkosaugos tema apie inovacijas. Šį renginį mes rengiame jau 12 metų kartu su partneriais. Tai galbūt mūsų yra indėlis į švietimą. Formatas mūsų nemokamo renginio galbūt ir yra dėl to, kad pritraukti kuo daugiau dalyvių. Be galo daug žmonių. 250 gyvai, 350 internetu, bet mes žinome, kad mus stebi daug daugiau. Pagal Eurostato duomenis esam visiškai apačioj pagal nelaimingus atsitikimus darbe. Tai čia turbūt yra gal ir viena iš priežasčių, kodėl tokios konferencijos turi vykti. Verta, visada verta ateiti ir sužinoti kažką naujo. Tai išsinešam, kas aktualu, asmeninės apsaugos priemonės, naujovės, sakykime, dirbtinis intelektas, kiek dabar ir kur yra naudojamas. Labiausiai įstrigo širdies masažo darimas, kaip jį reikia daryti ir kaip reikia užspringusį žmogų gelbėti. Ko norėčiau, kad kiekvienas žmogus mokėtų suteikti pirmą pagalbą. Čia yra pats svarbiausias dalykas. Ypač labai patiko mintis kolegoms padėti, nes iš tikrųjų kartais apie tai nepagalvoji. Tai daug naujovių iš teisinės pusės, statistikos daug visokiausios. Šiandien labai nustebino neįgaliųjų tas įsitraukimas į darbo rinką. Labai optimistinės perspektyvos, labai džiugu girdėti tokius dalykus. Plės žinias, akiratį, manau, bet kokios konferencijos yra gerai. Vienas geriausių dalykų tokiuose renginiuose, kad tai yra didelė įvairovė pačių nuomonių ir pačių žmonių. Gera matyti, kad formuojasi tam tikra bendruomenė. Tikiu, kad kiekvienas įsineš kažką po truputėlį, kas padės jų kasdieniai veikloje gilintis toliau. Žmonių mentalitetas tikrai pasikeitęs. Tai esam tie lyderiai, kurie atnešam naujoves. Tokių žmonių konferencija, kurie nori pakeisti pasaulį, nori pakeisti Lietuvą.